sveiki sugrįžę į Klaipėdos švyturio areną. Hertz pristato BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynes tarp Klaipėdos Neptūno ir Kėdainių Nevėžio OptiBet. 499-osios Girdžiūno rungtynės karjeroje čempionate. Rutherfordas nuo lentos. Kiečių gynyba, štai taip netikėtai, labai greitai. Kiečių gynybos sistemas svečiai, bet nesustyguota aikštės gynyba. Girdžiūnas liko. Nebo. Wow. Tritaškis per toli, stoja Matas Vaikus. Dviejų pratesimų pareikalavusiose rungtynėse. Perimtas kamuolys. Girdžiūnas. Iš po krepšio. Ir iš žaidimo neprameta. Puikus Maknylo perdavimas ir Keliačius. Pamestas kamuolys. Cevičius padėjo Niukirkui ir žaibiška Neptūno kontrataka. Tikrai ne šį sezoną 23%, kalbant apie tritaškius. Bucevičius spėjo uždengti Keliačių, bet laiku ir vietoje. Bet ataka logiškai juk yra nerezultatyvi. Bucevičius! Ką daro Martynas? Derinys. Eilius. Labai daug dvigubina Kėdainiečiai. Buvo įmetęs Neptūno lyderis. Ir iš viršaus. Pelnė ir Neptūnas. Virš gailių dvigubą gynybą ir vėl laiko. Taikė kapitonas. Otermanas. Kaip? Nylas centruoja prieš aukštesnį Labrachtą, ateina galis į pagalbą. Ir Okoro verčia taškus iš pukrepšio. Pozicinė Neptūno ataka. Girdžiūnas. Pataiko. Mindaugas Girdžiūnas. Graikijoje esame visi Džordžai. Jebo, koks greitis. Nevėžė OptiBet Vijurkas. Nebo. Nešilpė teisėjai pražangos polime, Okoro užtvara buvo taisyklinga. Pusė klaipėdiečių žaidimas. Cevičius, Girdžiūnas, nieko nelaukdamas. Ir trys taškai ir pražanga. Nepavyksta apsiginti šeimininkams. Girdžiūnas dar kartą ir vėl pataiko. Okoro užtvara. Eimi. Oi, palaužė čiurnas Martynui, Pocevičiui ir Eimi. Ir jis turi Kėdainiai. Nebo. Oi, čia jau pasiseka, Okoro rikošėtas ir išdaržtai. Šiaip ne taip, atkovoja kamuolį šeimininkai, greita kontrataka, Gailiaus puikus, perdavimas Tubeliui. Nebo. Ir deda tašką. Išliks devintoje vietoje, 13-asis Neptūno pralaimėjimas ir komanda dabar iš penktos vietos. Kris į šeštą.